Vos keli kilometrai nuo Lietuvos-Lenkijos sienos įsikūręs Kalvarijos miestelis Lietuvoje garsėja automobilių turgumi. Tačiau šį kartą mes čia ne automobilio pirkti. Pradėjau savanoriauti maždaug prieš 10 metų ir šiuo metu savanoriauju 3 organizacijose, tai būtų Kalvarijos vaikų ir jaunimo klubas Arka, taip pat Kalvarijos savivaldybės jaunimų sąjunga Apškitas stalas ir Kalvarijos parapijos karite. Pagrindinė motyvacija tai yra ta, kad gali padėti kažkam, kam reikia labiau pagalbos. Na ir galbūt antras toksai tikslas, kad po savęs palikti kažką. Kažką, kas primintų tave, jog buvai čia ir galėjai dalintis tuo su kitais. Pas mus gal lygiai tas pats, kaip ir kitose mažose savivaldybėse, yra ta problema migracija jaunimo tiek į didesnius miestus, tiek į užsienį. Ir dalis tų savanorių, kurie užauga, kaip sakyti, iš jaunesnių, ir tampa studentais, išvyksta į didesnius miestus ir savotiškai tarsi reikia naujų savanorių, kuriuos vėl reikia traukti, pritraukti. Tai tas skaičius kaip ir įvairiais, vyruojantis, kartais būna mažėjantis, kartais išlieka stabilus. Dėl didėjimo dėja sudėtingiau. Mokykloje galbūt nebuvau toks pirmūnas, nebuvau kažkoks kalbus ir tiesiog buvau, eilinis moksleivis. Bet įstojęs į organizaciją iš karto pasikeitė mano pats gebėjimas bendrauti, kalbėti. Jeigu Kalvarijos savivaldybėje nebūtų savanorių, tai manau nebūtų nei jaunimo radijo, nei jaunimo centro, kuris yra prie parapijos, nebūtų nei renginių jaunimui, kuriuos organizuoja jaunimo organizacijos ir panašių dalykų. Ambicingiausias Kalvarijos jaunimo projektas susijęs su miestelio apylinkėse tūkstančiais apleistais bunkeriais. Mes esam dabar būtent prie to objekto, kuriam skiriam daugiausia dėmesio šiuo metu, būtent mūsų klubas skiria daugiausiai dėmesio, tai prie gynybinio įtvirtinimo, kuris likęs dar nuo Antrojo pasaulinio karo. Jį statė būtent jį statė rusų armija ir būtent nespėjo panaudoti, nes vokiečių armija atėjo greičiau. Jame būtent šiame bunkeryje darysime muziejų, kuriame bus eksponuojami karo palikimas, kurį tenka surasti mūsų apylinkėse, mūsų miškuose, laukuose, kuriuos eksponatus dovanoja žmonės. Šiuo metu jie yra kaupiami grynai tik palėpėje ir manom, kad kitais metais pavyks surengti didžiulę ekspoziciją šio muziejaus atidarymą būtent šioje vietoje. Šiuo metu darbus vykdom grynai fizinius tokius, tai nuo gegužės mėnesio būtent išvalėme šitą bunkerį ir dabar apkasinėjam. Aplinkų kasimo darbus tai atlieka vyriškoji jėga, mūsų yra maždaug apie 4 savanoriai, būtent vyriškiai, kurie atliekam tuos sunkiuosius darbus. Vėliau kviečiam merginas, tai grunto lyginimo darbus, tokius lengvesnius, taip pat yra merginų būrys apie 6, kurios mums padeda. Šiuo metu maždaug prie bunkerio dirba apie 10 savanorių. Jau kitąmet čia turėtų įsikurti muziejus. Ambicingi suvalkiečiai neabejoja, kad ši vieta ateityje į Kalvariją pritrauks turistų ne tik iš Lietuvos, bet ir kitų šalių.